Ketvirta kelionės diena. Išjudu jau link Vengrijos. Negaliu leisti šitos geros prabangos, nes šiandien dabar tik 23 laipsniai, o Vengrijoje 32. Bet pirmadienį bus audra, tai turiu įdėti dabar. Už 2 nakvynės susimokėjau 44 eurus. Tai tikrai, manau, buvo verta. Važiuosiu 400 km per kalnus, kad būtų gražių vaizdų. Yra dar kitas maršrutas per autostradą, 500 km ir greitesnis, bet manau, per kalnus tikrai bus smagesnis ir gražesnis vaizdas. Gerai, iki, pasimatysim kelyje.
Sveiki visi. Nusileidau nuo kalnų, nuo Slovakijos kempingo. Dabar esu šalia Vengrijos sienos. Kalnuose buvo 23 laipsniai, čianais 33. Tenais buvo vėjelis, čianais jokio vėjelio. Tenais debesėlė, čianais jokių debesėlio. Tai guodžia tai, kad važiuoju prie ežero, tai bus maudynių. Ir kita vertus ir negalėjau tenais likti, nes pranašavo audra. Kelias buvo smagus, pati pradžia tai nelabai smagi, nes keturiose vietose stovėjo policija. Paskiau buvo kelio darbai, tai irgi gal 4-5 vietose tvarkė, remontavo kelius, tai reikėjo stovinėti prie šviesoforų, bet nieko baisaus, sustoja, nulipė, pailsi, kadangi nebuvo karšta, debesuota ir vėjelis, tai tas sustojimas tai tik į naudą. Tai va, sėdžiu kavinėje, suvalgiau didžiulę šeiminę pizzą už 7 eurus. Įdėsiu nuotrauką. Esu apakęs, ta prasme, Slovakijos kainos tai tikrai labai geros. Gerai, mažiau kalbų, daugiau darbų. Einu ir važiuoju toliau. Sveiki, esu jau Vengrijoje. Įveikiau tos 400 km. Iš tiesų, įvažiavus į Vengriją prasidėjo tikras pragaras dėl karščio ir dėl pačios saulės. Temperatūra buvo mažiausiai 34 laipsniai. Ant saulės greičiausiai dar daugiau. Su pilna apranga ta šiluma tikrai labai jautės, bet kadangi saugumas numeris 1, tai su pilna apranga ir važiavau. Dariau pertraukėlės, sustodavau į degalinės, kokių 30-40 km pailsėdavau, išgerdavau šalto gėrimo, atsivėsindavau. Tai jeigu Lenkijoje man tekdavo slėptis nuo lietaus degalinėse, tai Vengrijoje jau tekdavo nuo karščio pasislėpti. Tai va. Motociklo kuro sąnaudos 4,2 litro. Tai čianais kartu su Slovakijos kalnais ir su Vengrijos autostrada, tai sakyčiau, labai optimalios. Nu ir viskas. Tiek iš kelio. Trumpai apie kempingą papasakosiu. Tai kempingas yra įsikūręs šalia Balatono ežero. Galima sakyti, ant ežero kranto. Jis yra mažiausiai 4 kartus jau didesnis negu Slovakijos. Iki kilometrų ilgio ir iki 100 metrų pločio. Visą kempingą saugo apsauga, tai belia kaip neįvažiuosi, belia kaip neišvažiuosi. Taipogi yra pristatyta stebėjimo kamerų. Kuo skiriasi nuo Slovakijos kempingo, tai čianais yra labai daug pramogų, lyginant su Slovakija. Pačiam kempinge tai privatus baseinas, stalo tenisas, stalo futbolas, minigolfas ir panašiai. Visi kiti dalykai, kai buvo Slovakijoje, tai yra ir čianais, tai dušai, pakrovimo rozetės, po visą kempingą išdėstytos taip, kad būtų patogu, parduotuvė, restoranas, animatoriai dar yra. Tai va,
nakvynė kainavo 15 eurų, tai čia įskaitant ir motociklą, ir palapinę, ir vieną asmenį. Jeigu būtų dar vienas žmogus, tai kainuotų jau čia papildomus kokius 5 eurus. Tai už tai, ką gauna, tai tikrai kaina yra labai patraukli. Tai kviečiu atvažiuoti ir nepraleist puikios progos. Tai kol kas tiek apie kempingą. Trumpai dar apie maistą papasakos. Tai iš vakaro, išvykstant iš Slovakijos, valgiau bulvinius blynus, beprotiškai skanius, jų kaina 4 eurai, išgėriau bokalą alaus už 1,5 euro pačiam kempinge. Kitą dieną jau važiuojant į Vengriją, sustojau suvalgėt pizzą už 7 eurus ir išgėriau kolos buteliuką apie 1 eurų. Vengrijoje valgiau kiaulienos kepsnį su mozzarella ir šoninė, bei garnyrui bulvytės buvo. Ir taipogi vaisių sriuba. Vaisių sriubą labai rekomenduoju. Vaisių sriuba buvo greičiausiai iš braškių ir iš arbūzo, bei ant viršaus plakta grietinėlė. Sumokėjau 15 eurų. Tai palyginimui manau, kad Vengrijos kainos restoranų, kavinių tai jau panašiai kaip ir Lietuvoje, bet Slovakijai tai ženkliai pigesnės, 2 kaip minimum. Tai va, tai gerai, varau ruoštis. Rytoj noriu jau išvaryti kuo anksčiau, kad nereikėtų kepti ant saulės. Važiuosiu, prisipilsiu degalų, pasitepsiu motociklų grandinę ir pasimatysim jau kitoje dalyje. Ačiū, kad žiūrit ir gero laiko. Iki.